Sveiki visi, šiandien Lakers vėl su jumis. Parodysiu jums, kaip padaryti šias automatinės duris. Pirmiausia, paimkite šiuos tris Sticky Piston. Tada Cobblestone uždėkite. Dėkite, kad būtų vienu bloko nuo cobblestone. Tada redstone uždėkite štai šioje vietoje. Ir šioje vietoje. Padėkite vieną red torch štai šioje vietoje. Ir štai šioje vietoje. Dabar iškaskite štai tokią duobę. Padarykite 3 blokelių gylio. Dėkite vieną torčą raudoną ir štai šioje vietoje. Tada numeskite porą blokelių ir uždėkite šioje vietoje torčią ir čia. Tada redstone'u sujunkite. Ir taip pat čia. Abudu sujunkite. Na, šiuo atveju tiesiog uždėkite, kad nieks kitas nematytų jūsų mechanizmą. Ir uždėkite 2 pressure plates. Šiuo atveju galite dar visai šias duris gražias, na, kaip ir pagražinti. Na, čia jau jūsų reikalas. Tiesiog užlipkite ir atsidarys. Tai tiek su jumis šiandien. Prenumeruokite, komentuokite ir sėkmės.